Žiedui skleisti svaigų kvapą, medžiui kelt žalia šakas, paukščiui kalbinti lankas, dirvai supievus ant rankas. Kelionių metas, todėl šiandien aš kviečiu visus keliauti. O steikit kur? Na, žinoma, į Palangą prie jūros. O kad kelionė neprailgtų, skaitysime Jelenos Bechlerovos žaislinę knygelę Atverk langelį. Nykštukas Mikutis pasidirbo laivą. Plauksiu ten, kur gyvena liūtai ir begemotai. Tačiau vienas leistis į jūrą negaliu. Reikia susirasti kelionės draugą tokį, kuris taip pat, kaip ir aš, nebijotų vandens, galėtų pabėgti nuo laukinių žvėrių ir gebėtų įsiropšti į medį. Trauksiu paieškoti tokio vikruolio ir patraukiu. Ėjo, kol prie jo trobelę viduje nekrepšt. Durys uždarytos. Mat buvo dar labai anksti. Tada Mikutis pabeldė į lango stiklą ir uždainavo. Ir išlindo mėguistas katinėlis Baldrus. Kviečiu į kelionę po pasaulį, tarė Mikutis. Ar moki greitai bėgti ir į medį lipti? Moku, burptelio Baldrus, širsdamas, ką Mikutis jį prižadino. O vandens ar nebijai? Vandens tai jau nemėgstu, labai nemėgstu. Eik į kitą trobelę, pas mano kaimyną, jis nebijo vandens. Ir Baltrus užvėrė langą. Mikutis nuėjo, o Baltrus darė rytinę mankštą ir murkė. O gal jūroje yra pelių? Gaila, kad nekeliavau, bet vanduo toks šaltas ir šlapias. Gerai, kad likausi namie. Šaltas ir šlapias. Bet ne visada tai yra blogai. Vasara, kada karšta, visi skuba prie jūros ežerų, o vaikus likusius mieste kaip magnetas traukia fontanai. Kodėl taip yra? Ką reiškia šis žodis? Kiek fontanų yra Vilniuje, Lietuvoje, pasaulyje? Kur gražiausias, didžiausias? Apie tai mums papasakos vyriausias Vilniaus fontanų prižiūrėtojas, dėdė Vladas. Žodis fontanas yra kilęs iš lotynų kalbos žodžio ir lietuvių kalba verčiasi trykštantis rovė. Mūsų mieste yra apie 18 fontanų. Yra tarp jų ir baseinų,
kuriuose vanduo netrykšta, kaip mes čia matome, o tik tais prileistas vanduo baseine. Ir ten daug vaikučių žaidžia. Pastebėjai tikriausiai, taip? Taip. Taip. O kaip atsirado šitie fontanai? Kaip fontanai atsirado? Fontanai atsirado pradžioje senovės Graikijoje ir Egipte. Tenais karšti orai, žmonės norėjo atsigaivinti vėsa ir ten pradėjo statyti fontanus. Jie buvo didelėse menėse padaryti ten, kur žmonės ilsėdavosi. Po to atkeliavo fontaną ir į Europą, pradėjo statyti jos mieste, tai kaip architektūrinis akcentas yra prie bendro architektūrinio ansamblio miesto. Tuo pačiu jie traukia ir žmonės savo vėsa, savo nepakartojimu. Kiekvienas fontanas yra skirtingas, skirtinga ta vandens čiurkšlė yra paleidžiama. O tu žinai kaip, nenori sužinoti, kaip fontanas čirškia, kodėl jisai toks yra? Noriu. Čia stovi toks didelis siurblys apačioje. Iš vandentekio prileidžiamas yra vanduo. Vanduo užsukamas ir įjungiamas tas didysis siurblys, kuris tą vandenį uždarų ratu ir varinėja. Todėl taip ir atsiranda. Tas vanduo iš vamžių dabar atbėgęs, nu čia pas mus, matai, krenta vėl į baseiną, o iš baseino vėl papuola į tą siurblį ir taip toliau cirkuliuoja. Ir taip visą laiką. Paskui dėdės tą baseiną atvažiavę išplauna, sutvarko, prileidžia vandens ir vėl paleidžia. Apžiūri, sureguliuoja, kad vaikučiams būtų gražu pasižiūrėti ir tuo pačiu būtų gražu ir gerai pabraidyti. Nes juk negeri vaikai primėto ir stiklų, ir visokių akmenų. O kiti vaikučiai geri, kurie nori pabraidyti, gali įsipjauti kojytę. Važiuom su manim į Palagą prie jūros. Aš, Julija, tikrai su tavim su didžiausiu malonumu važiuočiau prie jūros pailsėti. Bet dabar darbas. Aš vėliau važiuosiu, čia bus maždaug už mėnesio. Važiuosiu į Nidą. Ten irgi yra ir jūra, yra ir marios. Labai įdomu. O ar tas darbas įdomus? Darbas yra labai įdomus. Kadangi fontanai visą laik centre juos mato visi atvažiavę miesto svečiai, mato turistai, todėl ir darbas įdomus. O kodėl žmonės meta pinigus į fontaną? Pinigus į fontanus meta daugiausiai miesto svečiai ir turistai. Jie meta todėl, kad nori, kad jų svajonės įsipildytų ir sugrįžti atgal į mūsų miestą. O ar jūsų visos svajonės jau išsipildė? Ne visos, Julija. Daug svajonių dar yra neįsipildžiusių. Linkiu, kad jūsų visos svajonės išsipildytų ir kad miestai grožėtų jūsų prižiūrimais fontanais. Ačiū, Julija. Ačiū, Julija. Stovėjo netoliese, zin, zin, zin. Dabar Mikutis uždainavo kitokią dainelę. Matys buvo linksmas nykštukas. Kaip magnetas traukia fontanai. Kodėl taip yra? Ką reiškia šis žodis? Kiek fontanų yra Vilniuje, Lietuvoje, pasaulyje? Kur gražiausias, didžiausias? Apie tai mums papasakos vyriausias Vilniaus fontanų prižiūrėtojas dėdė Vladas. Žodis fontanas yra kilęs iš lotynų kalbos žodžio ir lietuvių kalba verčiasi trykštantis srovė. Mūsų mieste yra apie 18 fontanų. Yra tarp jų ir baseinų,
kuriuose vanduo netrykšta, kaip mes čia matome, o tik tais prileistas vanduo baseine. Ir ten daug vaikučių žaidžia. Pastebėjai tikriausiai, taip? Taip. Taip. O kaip atsirado šitie fontanai? Kaip fontanai atsirado? Fontanai atsirado pradžioje senovės Graikijoje ir Egipte. Tenais karšti orai, žmonės norėjo atsigaivinti vėsa ir ten pradėjo statyti fontanus. Jie buvo didelėse menėse padaryti ten, kur žmonės ilsėdavosi. Po to atkeliavo fontaną ir į Europą, pradėjo statyti jos mieste, tai kaip architektūrinis akcentas yra prie bendro architektūrinio ansamblio miesto. Tuo pačiu jie traukė ir žmonės savo vėsa, savo nepakartojamų. Kiekvienas fontanas yra skirtingas, skirtinga ta vandens čiurkšlė yra paleidžiama. O tu žinai kaip, nenori sužinoti, kaip fontanas čirškia, kodėl jisai toks yra? Noriu. Čia stovi toks didelis siurblys apačioje. Iš vandentekio prileidžiamas yra vanduo. Vanduo užsukamas ir įjungiamas tas didysis siurblys, kuris tą vandenį uždarų ratu ir varinėja. Todėl taip ir atsiranda. Tas vanduo iš vamžių dabar atbėgęs, nu čia pas mus, matai, krenta vėl į baseiną, o iš baseino vėl papuola į tą siurblį ir taip toliau cirkuliuoja. Ir taip visą laiką. Paskui dėdės tą baseiną, kad važiavę išplauna, sutvarko, prileidžia vandens ir vėl paleidžia. Apžiūri, sureguliuoja, kad vaikučiams būtų gražu pasižiūrėti ir tuo pačiu būtų gražu ir gerai pabraidyti, nes juk negeri vaikai primėto ir stiklų, ir visokių akmenų, o kiti vaikučiai geri, kurie nori pabraidyti, gali įsipjauti kojytę. Važiuom su manim į Palagą prie jūros. Aš, Julija, tikrai su tavim su didžiausiu malonumu važiuočiau prie jūros pailsėti, bet dabar darbas. Aš vėliau važiuosiu, čia bus maždaug už mėnesio, važiuosiu į Nidą, ten irgi yra ir jūra, yra ir marios, labai įdomu. O ar tas darbas įdomus? Darbas yra labai įdomus, kadangi fontanai visą laik centre juos mato visi atvažiavę miesto svečiai, mato turistai, todėl ir darbas įdomus. O kodėl žmonės meta pinigus į fontaną? Pinigus į fontanus meta daugiausiai miesto svečiai ir turistai. Jie meta todėl, kad nori, kad jų svajonės įsipildytų ir sugrįžti atgal į mūsų miestą. O ar jūsų visos svajonės jau išsipildė? Ne visos, Julija, daug svajonių dar yra neįsipildžiusių. Linkiu, kad jūsų visos svajonės išsipildytų ir kad miestai grožėtų jūsų prižiūrimais fontanais. Ačiū, Julija. Ačiū, Julija. Stovėjo netoliese, zin, zin, zin. Dabar Mikutis uždainavo kitokią dainelę, mat jis buvo linksmas nykštukas. Atsivėrė, o viduj pupsis juoda nosytė kraipo. Mikutis pakvietė jį į kelionę ir pupsis iškart sutiko. Jis labai mėgsta splaukyti ir pabėgti nuo bet ko galiu. O kai pradedu loti, net laukinį žvėrį galiu išgąsdinti. Bet į medį lipti ne, nemoku.
eik nukuti į trečią trobelę. Ir Pupsis uždarė langą. Kad atsikeltų, dangų paremtų, kad prašnekėtų, daug pasakytų, kad rankas turėtų, vagį pagautų, kas? Tokią myslę užminau Liepo 6 dieną, kada šią Saulės zuikučio laidą rodėme pirmą kartą. Nepraėjo ir mėno, o aš jau sulaukiau daug jūsų laiškų su atsakymais. Tiesa, ne visi atsakymai teisingi. Štai viena mergaitė galvoja, jog tai galėtų būti policininkas, o vienas berniukas mano, kad tai galėtų būti kunigaikštis Mindaugas. Tačiau dauguma vaikų mįslė įminė teisingai. Ir parašė apie tai man savo laiškose. Parašė ir tiek, o mes jau buvom sustarę, kad atsakymus nupiešti. Todėl šiandien laidoje paminėsiu tik tai tuos vaikus, kurie atsakymą įminė ir nupiešė. Ir tai tik kelius, kurių piešiniai man labiausiai patiko. Aš suprantama, dėkoju visiems už piešinius, bet patarčiau piešti didesnius ir ryškesnius, ypač tiems, kurie piešite pieštukais, kad rodant per televizorių jie gerai matytųsi. Na ir pagaliau, koks jie teisingas mislės atsakymas? Kad atsikeltų, dangų paremtų, kad prašnekėtų, daug pasakytų, kad rankas turėtų, vagį pagautų. Kas? Na, žinoma, kad kelias. Pirmosios piešinius su teisingu mislės įminimu atsiuntė pusseserės Vita ir Danguolė Vilutskaitės iš Kretingos. Gražiai nupiešė Rasa ir Ingrida Monstovičiūtės iš Šiaulių, Kristina Monkeliūnaitė iš Alytaus, Indrė Kaknevičiūtė iš Kelmės, Justina Ražanauskaitė iš Panevežio. Išradingiausiai kelią pavaizdavo Justi Steponaitytė iš Tauragės, o Robertas Pečiūra iš Klaipėdos piešinių su keliais keleliais atsiuntė net 6. Ačiū Jums visiems. Mikučių jau nebuvo, o Pupsis sėdo pusryčiauti ir uždainavo šunų dainelę. Jonas, Kulautuvos paštas, Mozūriškių kaimas, Teodora Vasliauskaitė. Labas. Aš Julija, o tu kaip supranti Teodora, taip? Taip. Va, ačiū tau labai už laišką, o mes nenorėjom susidėl, kad pro šalį važiavom, va čia vat, kur tu prašėjai tos nelaimingos mergaitės adresas ir mūsų kvietimas į koncertą. Ačiū. Prašom. Aš kaip suprantu, tu turi labai daug gyvuliukų, o aš namai nei vieno neturiu. Tada labai prašau, parodyk man tavo ūkį. Gerai, parodysiu. O kokie tavo šuniukų vardai? Mirta ir Rudis. O kuris čia Rudis? Čia Mirta, o nes ten Rudis, kuris lojo taip ir taip ant tavęs.
va, yra mano mėgstamas triušiukas. Ir jinai iš pradžių buvo 9 triušiukus atsivedusi. O kodėl jie taip garsiai cypsi? Nu, tu turbūt, kad šalčio gauna, jie pirmą kartą laukia tik tai. Ir štai taip priekia visada. Tik dabar, vat? Nu, tik dabar. Čia vakar jie tik tai išsirito, o šiandien dar atsinešėm kelius. Kokie gražiai. Ar tau patinka gyventi kaime? Patinka, o miestą tai aš vis negalvoju gyventi. Ar toli tavo mokykla? Toli Raudondvaryje, bet mama sakė į Kulautuvą pervės. Dabar nežinau, ar pervės ar ne. Ar daug turi gyvuliukų? Daug dar kiaulių yra, bet kurios aš nelabai mėgstu. Dar ten iš visų dar triušiukų yra. Iš viso 5 triušiai. Oškelė mano. Arkliukas, 2 karvutės. O jos pienas skanus oškelės? Skanus, bet... O tu turi brolį ar sesę? Turiu vieną brolį, o iš visų mes 3 sesės. O ką tu visą vasarą veiksi, juk vasarą tai ilga? Nu, į Vilnių tai mes nežadam važiuoti, bet tai pašersiu savo tuos triušiukus, gyvulėlius, aš juos labai labai myliu. O ar buvai Vilnių? Buvau ne vieną kartą. O nuves mane prie savo iškelės. Gerai. Čia tarp lydų, davai su kalakutį su vaiku. O tarp vėjais? Ne, aš jos nebijau, nes jinai vis būna gera. O ar tau patinka ją melžti? Patinka. O vis laikas sekasi? Sekasi. O ar dažnai vaikai serga? Žiemą dažniau, truputį vasarą, tai mes būnam visada sveiki. O ar Teodora, ar jums padeda? Padeda Teodora viską, mes ir šieną draugę dedam, ir kupetas kraunam, ir grėbiam, ir vartom, ir skalbiam, viską. Prapurčiau be savo gaspadinės. O kaip jūs vaikų vardai? Va, mažoji, Genovaitė. Va, šitoji Kristina, vidurinioji. Va, dar čia mažiukas, broliukas, Jonukas. O kodėl tu sugalvojai man parašyti laišką? Nu, kad man, pagalvojau, visi vaikai rašo, o kodėl aš negaliu? Kodėl būtent aš negaliu, kodėl aš kitokia? Ir vis vieną parašiau, tam nebuvo ką veikti, buvo laisva diena ir parašiau. O šiaip tai aš labai daug laiškų gavau ir gaunu, tai net nespėjau jų perskaityti, o tu ar gauni bent kiek laiškų? Gaunu nuo savo seniau buvusių klasiokių, kai buvau trečioj klasė gyveno, bet nevoj, rašo jos man, o vakar buvau viena atvažiavusi. O ar nenorėtum su mumis važiuoti į palangą? Norėčiau, bet kad nėra kam daboti mažiukus, mama vėl būna užsijėmusi. O kokia tai tavo svajonė? Nu, aš norėčiau važiuoti kur nors į Palangą ar dar kur nors toliau. O kokia tavo mėgimiausia knyga? Tarzanas. O kur norėtum būti užaugusi? Duonos kepėja. O kodėl? Kad labai patinka man kepti duoną nuo mūsų kaimynė, kuri mirė jau. Man atneždavo tokį, nu, kaip kepdavo duoną, likdavo toks tešlas gabaliukas, tai neiškepdavo man pagranduką ir neždavo. O skanus tas pagrandukas? Skanus, aš nenorėdavau jo valgyti ir visada miegodavau su jo. Kaip atšaldavo, tik tada suvalgydavau. O kodėl? Šaltas skanesnis būna? Skanesnis, bet sako mama, kad karštų negalima valgyti, būk tai vėžių susirgsi.
Kaip tik karštai geriau valgyti negu šalta. Geriau, bet aš tada sesučių neturėjau. Mano tėtė mirė ir aš tada sesutės neturėjau. Tai aš vietoj sesutės pasiguldydavau tą pagranduką ir miegodavau. Prie trečios trobelės išgirdo, kad viduje kažkas guviai krepšta. Nespėjo kaip reikia nepabelsti, langelis bemat atsidarė ir pasirodė voveraitė Furuzė su šlatinkelė tinėlėje. Likutis pasisakė, kuo atėjęs – bėgioti, laipioti po medžius, šokinėti nuo šakos ant šakos. O taip, be galo mėgstu, sušuko voveraitė. Bet jūra plaukti šito tai ne. O jeigu laivas apsivers ir jeigu jūroje nebus jokio medžio, kur aš tada tupiesiu, verčiuoju eikime kūti pas mano kaimyną. Langelis trenkt ir užsitrenkė. O Fruzė šlavinio dulkės nuo fotelio ir dainavo. Tikrai ilga kelionė, todėl reikia pailsėti. Aš labai, tikrai, labai laiminga ir dėkinga. Jums ir vėl sulaukusi apie 500 jūsų laiškų. Štai kokį nuostabų iš mūsų lankstytų žuvyčio akvarimą sugalvojo Kristina Karaliūtė iš Utenos. Kiekvienoje saulės zuikučio laidoje skambančią dainą spalvingai ir išradingai nupešė Dovilė Šlynataitė iš Alitaus. Marytės Tonkaitės mamytės vardu dėkoju visiems, kurie parašėte jai laiškus, o aš išsiunčiau jos adresą visiems, kurie nespėjo užsirašyti patys ir parašė man apie tai laiškuose. Iš viršimto laiškuose atsiųstų vaikų eilėraščių šiandien norėčiau paskaityti tris. Pirmasis apie Lietuvą. Ji parašė Karlas iš Telšių. Aš tavo gimtinė. Paukščiuko gimtinė, lizdų vadinį, žuvytės gimtinė, žaliam vandenį, žvėrelio gimtinė, miškai ir kalva. O tavo gimtinė šviesi Lietuva. Antrasis eilėraštis apie vasarą. Ji atsintė Kristina Naglytė iš Subačiaus. Čilba paukšteliai, žydi gėlelis, skaisti saulelį, padangį rėda, vaikučiai ratelį šoka. Jei vasarėlė bus graži, tai vaikučiai bus linksmi. Trečiasis eilėraštis apie vakarą, nes po jo žiūrėsime jūsų atsiūstus piešnius, kuriuose skamba mano su tėveliu dainuota lopšinė. Rašo Malvina Markevičiūtė gyventi Kaliningrado srityje. Vakaras. Kai saulutė skaisti nusileido, kai pradėjo artėti naktis, pajutau, kad dienelę praleidau, nes jau šviečia
mėnuo pilnatis. Nors nenoriu, bet laikas miegoti. Aš mamytei labanakt tariau. Jau seniai man lovytė paklotų, nors ne viską šiandien padariau. Tu labai gražiai mėgi, ką sapnelyje regi. Gal zuikutį nulėpausi, jeigu lysies pasigausi. Gal zuikutį nulėpausi, jeigu lysies pasigausi. Gal saulutį šviesio pili, jau vaikų saulutį myli. Sapnuose dažnai aplanko, švelniai pasupa ant rankų. Sapnuose dažnai aplanko, švelniai pasupa ant rankų. Ketvirtos trobelės langas buvo uždengtas užuolaidomis išmargintomis dobilo lapeliais. O čia tikriausiai gyvena arklys, pamanė Mikutis. Arklys mėgsta dobilus, yra stiprus ir drąsus. Jis bus geras kelionės draugas. Keliaujame kartu, ei arkliu, karštuoli tu, gal keliaujame kartu, ei arkliu, karštuoli tu, gal keliaujame kartu, ei arkliu, karštuoli tu, gal keliaujame kartu. Ir kaip jūs manot, kas atvėrė langelį? Visai ne arklys, o kiškutis Dzidas. Jis pasisakė labai mėgstas saldžius dobiliukus ir mokas greitai bėgti. Bet jei užpultų laukinis žvėris, į medį neįlipčiau, o jūros nesumatęs ne karto gyvenime ir bijau jos. Eik, Mikuti, pas mano kaimyną. Jis mėgsta vandenį, visą laiką pliuškenasi, maudosi, o aš ne. Mikutis nuėjo, o Dzidas ištėmė iš pintinėlės morką ir susiruošė pusirčiauti. Bet vis galvojo apie tai, ką jam pasakė nykštukas. Gerai būtų iškeliauti kur nors toli, bet tik ten, kur nėra nei šuns, nei vilko, nei lapės. O visur žaliuoja dobilai ir salotos. Kelionė iš Vilniaus į Palangą yra labai labai tolima kelionė. Todėl jūs būtinai išalksite. O jeigu išalksite, užsukite į Kryžkalnio kavinę Kryžkelę. Ten jūs galėsite pavalgyti skanių ir tikrai vaikiškų koldūniukų. O jeigu jūs niekur nevažiuojate, tai galite juos pasigaminti namie. Visiems ir kitiems, kad būtų labai skanu pavalgyti. O kaip juos pasigaminti? Mes paprašysime papasakoti vyriausią virėją, tetą Eugeniją. Labai malonu, kad jūs sakote. Prašom, net parodysiu. Aš jums dabar parodysiu jau suminkitą paruoštą tešlą. O pirmiausia, pasakysiu, kaip ją reikia pasiruošti. Miltai, vanduo ir kiaušiniai.
viską išminkome ir gautą masę. Tešla yra išminkoma vidutinio kietumo ir gauta masė yra iškočiuojama plonai iškočiuojama. Toliau, kadangi jūs namų sąlygomis mašinos neturėsite, aišku, reikės kočiuoti rankomis. Tuomet iškočiuota tešla rankomis, va šitokia va storumo, plona labai tešla, dedame faršą. Faršas yra ruošiamas taip. Kiauliena mėsa su malama, svogūnai, prieskoniai ir kiaušinis. Visą masę išminkome ir tada dedame ant iškočiuotos tešlos ir formuojame pusgaminį. Paimame mėsos faršą, dedame mažiukais gabaliukais. Kraštą blyno ir paskiau ir gnaibome, kaip mėsos gabalėliai sudėti, taip jos nuspaudžiame. Gautus tokį pusgaminį sulankstome. Va šitą bylytę užlenkėme, va tokį ir gaunasi, va šitokie maži koldūnėliai. Dedame į pasūdytą vandenį ir verdame. Pateikėme rūkytų lašinukų padažas arba šviežių lašinukų svogūnai. Prašom, užsukite į kryžkelio, į kryžkelio kavinę, kryžkelę, visada pavaišinsime. Kiškutis Zidas man sakė, kad mėgsti plaukyti, ar tikrai paklausė Mikutis. Ančiukas linktelėjo, tikrai. Mikutis apsidžiaugė, bet tuoj vėl nusiminė, mat Ančiukas paaiškino, kad jo trumpos kojytės. Todėl jis esas negreitas ir medį neišsiropšęs. Manau, kad tau pavyks rasti geresnį kelionės draugą, pasakė Ančiukas ir užvėrė langą. Tikis vienas Ančiukas susimastė. Blogai padariau, būčiau pamatęs jūrų, o juk jūroje galima nardyti, bet dar ko gero būčiau sutikęs tigrą ar krokodilą. Ne, geriau jų nematyti.
vasarą žydi visos pievos ir laukai. Todėl apsilankius Vilniaus vaistinėje numeris 11, kitaip vadinamoje vaistažlių vaistinėje, paprašome jos vedėją tetą Danutę papasakoti, kaip, kur, kada, kokias vaistažlės rinkti, kur priduoti. Vaistažlės renkamos yra žydėjimo metu. Renkami ir žiedai, ir visa žolė, ir lapai, kada jie pradeda žydėti. Reikia gerai išdžiovinti, bet ne saulėj, pavėsiai. Gerai prapučiamai patalpoji kur nors, kad būtų skersvėjas. Jis kaip išdžiovinama, tada sudedama į popierinius maišus arba į medžiaginius maišelius ir nunešti reikia į supirkimo punktą, kur ten priimamos vaistažolės, sumoka pinigų vaikučiams arba tėveliams, kas atneša vaistažolės. Paskui jos patenka į vaistažolių fabriką į Švenčionis, jie susmulkina ir tada atveža į vaistinę ir mes gydom žmonės. Ar visos gėlės ir augalai yra vaistažolės? Ne, Julija, ne visos. Kitos net nuodingos. Pavyzdžiui, žalčialunkis yra. Jis žydi labai anksti pavasarį, kai dar ne vienas žiedelis nežydi, labai gražiais ružavais žiedeliais. Bet pakramčius jo gali iškristi dantukai, pūslės burnoje atsiranda ir jo negalima, iš viso negalima valgyti nežinomų jokių uogų, jokių augalų, liesti, kramtyti, nes gali pataikyti ant tokio, kuris vietoje gydymo bus žalingas ir nuodingas, kaip nuodingoji nuokana. Ir kitos, kurios panašios yra, pavyzdžiui, net į valerijonus, o iš tikrųjų nuodingos. Ir daug tokių yra. Ir uogų nuodingų yra, ir nieko. O kokios uogos yra nuodingos? Vilkogės yra nuodingos. O kas renka tas vaistažolės? Daugiausia vaikai renka, pensininkai. Mums labai daug reikia vaistažolių. O dabar labai trūksta jų ir labai reikia, kad vaikučiai daugiau rinktų vaistažolių ir augintų žmonės, kad iš daržų neišmestų, iš sodų savo surinktų, sudžiovintų ir atneštų. Labai žiemą reikia žmonėms vaistažolių. Važiuojam į pievą, aš jums parodysiu daug gėlių. Gerai? Gerai, važiuojam. Čia yra resakila. Matai, labai naudingas augaliukas. Daug vitaminų turi. Kiaulpienė, Julė. Šaknis reikia rinkti rudenį arba labai anksti pavasarį, kol dar nėra lapų. Labai daug vitaminų turi. Gydo skranduką, kepenis. O štai čia kietis. Jo kita pusė tokia sidabrinė, graži. Vartojama yra ir šaknis, ir žolė, vonės nuo nervų. Čia yra, tik dar nėra žiedų, kraujažolės. O ar sode savo galima auginti vaistažolės? Galima beveik visas vaistažolės auginti, tik negalima purkšti nuodais kokiais nors arba mineraliniam trašom. Negalima. Turi būti švarios vaistažolės. Tik tada jos naudingo žmogui. Čia gysluotis. Čia ir čia gysluotis. Ten gysluotis. Jis labai sveika yra, kada skranduką skauda, kada nevirškina išgerti. Ir nuo kosulio tai patinka. Turi daug gleivingų medžiagų. Bet matai, kokia šalta vasara. Ir vėl lietus užpuolė ir mus vėl veja į kambarį. Einam pas mane, gerai? Dilgėlių lapai. Jeigu kraujukas yra nelabai geras, labai sveika žolytė, galima arbatą išvirti, galima sultis ir nuo įvairių kitokių susirgimų. Čia mėlynių žolė, aš tave pakelsiu, opa, matai? Čia Julija varpučio šaknis, kiti išmeta, o mes vaistukams naudojam, matai? Čia yra ajero šaknis, kaip kvepia, pauostik. Labai kvepia. Ir dantukus galima, ir gerklytę galima skalauti. Mano močiutės
kambarė turi daug gėlių. O ar jos gydo? Kai kurios gydo, pavyzdžiui, alijošius. Ir čia aš auginu ant lango alijošių. Jisai, jo sultis yra labai naudingo žmogui ir iš jų gaminamos netampulės alijošiaus. Jos yra kitiem sveika ir vitamino C turi ir laisvina vidurius, bet daug ir be gydytojo patarimo geriau jų nevartoti, todėl kad gali duoti ir kokias komplikacijas. Teta Danutė, važiuom su manim į Palangą prie jūros. Ačiū, labai malonu, bet aš negaliu, man reikia dirbti. Ačiū už pokalbį ir ačiū, kad mus gydėte. Mikutis priejo prie paskutinės trobelės. Barbeno į langą, bet viduje buvo tylu. Tada pats atidarė langelį, jis net nebuvo kaip reikiant uždarytas. Pažvelgė į vidų, negyvos dvasos. Kažkas matyti iš čia išsidangino, pamanė Mikutis, tikriausiai bičių šeimyną, nes ant užuolaidų nupieštos bitės. Mikutis apsigrėžė ir leidusi namo, ėjo ir liūdnai galvojo. Plauksiu vienas, gal imsiu ir sutiksiu kokį vikruolį, mėgstantį keliauti. Tada būsim dviese. Ilgai eiti nereikėjo, štai ir namai. Mikutis atidarė savo sodo vartelius. Šetau, o kasgi čia dabar? Visas pulkas svečių. Katinas Baltrus ir Pupsis ir Veraitė Fruzė ir Kiškutis Didas ir Ančiukas. Keliausim su tavim, sušuko Didas, norim pamatyti jūrą. Visi sulipo į laivą, žiūri, bet puškujas Miškiukas. Tai jis gyveno paskutinėje trobelėje. Buvo taip įmigęs, kad net negirdėjo barbenimo į langą. Ei, Miškiuk, lipk į laivą, ėmė šaukti visi. Su tavim nebijosime laukinių žvėrių, būsi mums reikalingas. O Miškiukas meškiškai uždainavo, tai yra suniurzgė. Šiandien ryt ir visada, be Miškiuko jums bėda. Šiandien ryt ir visada, be Miškiuko jums bėda. Šiandien ryt ir visada, be Miškiuko jums bėda. Labą dieną. Labą dieną. Teta, ar mes galėtumėm su mokytoju dėdė Juozu pažiūrėti į Palangą iš viršaus? Prašau. Ačiū. Na va, nu gerai, dabar Dėdė Juozai, ar jūs jau seniai gyvenat Palangoje? Jau yra 30 metų, kaip čia esu. O ir gimęs aš esu netoli. Plateliuose, jeigu teko būti, toks miestelis yra. Papasakokite man apie Palangą. Apie Palangą, nu va dabar Palangoje ir esam, čia kaip tik esam senoj Palangoje. Va, šitas, kur dabar šitas ratas sukasi, kaip tik vadinama senoji Palanga. Į šiaurį dabar pastatyti jau, va ir polisinės pastatytus, ir į pietus, matot, miestas naujesnis įsikūris, nu ir čia po, čia kaip matai, va, irgi jau nauji kvartalai, va, čia matos šitai purvų gydyklos, va, kaip matai, šiaurį, va, miškai dar supa. O į vakarus va jūra truputį matosi, dar nelabai matyti, bet kai pakelsim aukštyn, matysis jūra. Dabar truputį padomavus yra, bet jau matosi truputį vandens platumą. Jūra ir šitas pajūris jau labai seniai viliojo žmonės. Ir čia gyventa, vat šventojoj, jeigu tai į šiaurės pusė yra šventojoj, kasinėjo ir rado jau iškasenas. 2000 metų prieš Kristų, vadinasi 4000 metų jau maždaug toms iškasenoms, rado puodus,
labai gražiai papuoštus. Virvelinė keramika tokį papuoštas tokiais vingeliais išvingiuotus. Rado tenai tinklą padaryto žuviai gaudyti. Ir mato, kad tais laikais jau žmonės mokėjo žuvelį sugauti. Na ir daug vėliau pradėjo apie Palangą jau, nu, ne tik apie Palangą, apskritai apie Lietuvą rašyti. Ir pirmas toks, kuris priminė, kad čia pajūry žmonės gyveno, tai buvo romėnas. Rašytojas toks Tacitas buvo, kuris priminė, kad štai rašė jis apie Vokietiją, taip, o Germaniją toks ir, bet parašė ir apie Palangą, nu, apie apskritai čia, kad čia pajūry gyveno žmonės, kurie kalba ne vokiškai, kalba kažko kita kalba. Bet jis nežinojo dar pavadinimo. Dėdė Juozai, o ir jūs turi daug anūkų? Daug turiu, net 7. Ir aplanko jie mane, aplanko. Dabar jau yra, jau ir pronukas vienas auga, metukų jau. O dažniausiai kada jie aplanko jūs? Ar žiemą ar vasarą? Nu, vasarą, žiemą jie visi užsijėmė, eina į mokyklą. Ar jums, dėdė Juozai, ar jums patinka suktis? Dabar jau nebe tiek, bet kai buvau tokio amžiaus kaip tu, tai ištisai sėdėdavau supinėse, tėviškiai. Buvo didelė obelis, tokia stora, kur trys vyrai tik apkabinti galėdavo ir po to ant jos šakų buvo man supinės padarytos. Tai aš nuo ryto iki vakaro supinės beveik sėdėdavau, kai mažas buvau, žinoma. Dėdė Juozai, jūs visą laiką dirbate ir gyvenate prie jūros. Kaip jūs manote, kuo jūs skiriatės nuo žmogus, kuris, pavyzdžiui, visą gyvenimą gyvena kalnuose arba miškuose? Nu, sunku labai atsakyti tavo klausimą, Julytė. Gal tik tai tiek labiau įdegę esam palangiškiai, kadangi prie jūros, matai, juodi pasidarom. Na, o šiaip jau kuo nors ypatingų nesiskiriam, nu gal nuo kalnų. Kalnuose gyvenantys žmonės priversti labai daug laipioti, a mes vis pajūrėjus va. O ar jūsų išsipildė vaikystės svajonės? Svajonės mano įsipildė. Aš iš vaikystės norėjau būti mokytoju. Ir tokiu ir išbuvau. Išbuvau labai daug metų, net 43 metus išbuvau mokytoju. Iš kurių 23 išbuvau čia Palangoje. Na, o knyga kokia labiausiai? Nu, aš nežinau, turbūt Robinzono Kruzo pirmiausiai mėgau, būdamas tokio amžiaus. Nu, ne tokio amžiaus, gal pradinėje mokykloje skaičiau su pamėgimu. Na, o paskui vėliau mėgau poeziją, įvairias poezijos knygas. Ir bandžiau kai ką kartais ir pats rašinėti, tik žinoma, nespausdinau savo būrelį, savo šeimoj. Dėdė Juozai, o jūs buvęs mokytoju, ką palinkėtumėt vaikams atostogų progą? Nu, per atostogas reikia pirmiausia palsėti, sustiprėti, aplankyti įdomesnės vietas, susipažinti su savo kraštu, su Lietuva, jeigu yra įmanoma, paekskursuoti. Na ir žinoma, nepamiršti reikia ir knygos retkarčiais, kad nepamirštum to, ką esi išmokęs. O svarbiausia sveikata. Jeigu... Tamsta mokytojau, o ką jūs palinkėtumėt pamatyti patį pirmutinį kartą atvažiavusiam žmogui į Palangą? Nu, be abejo, Gintaro muziejų. Gintaro muziejus įsikūręs botanikos parke, o parkas senas, taigi ten kažkada statė didikai, grafai Tiškevičiai savo reikmėms. Ir buvo pasikvietę jie užsieniečius, rūmų statė vokiečių architektas Švechtenas, o patį parką kūrė prancūzų dendrologas André ir padarė, nu, jeigu nebuvai, ateko būti. Tai būtinai reikia aplankyti Gintaro muziejų ir pasižiūrėti pirmiausia parką, pasižiūrėti tos tvenkinius, kaip žmogus panaudojo gamtos sukurtą vaizdelį ir pritaikė, kad būtų gražu. Dėdė Juozai, o kas yra įdomiausia vaikams Palangoje? Nu, pirmiausia, turbūt jūra įdomiausia, pležas, o paskui, kaip matai, esam atrakcionuose, ir atrakcionai labai įvairūs. Na, o be to ir arkliukais pasivažinėti ne pro šalį. O kas, kai pradeda lyti,
tai yra moksleivių namuose, va, yra multikai viso įvairūs. Ten galima pasižiūrėti. Ačiū už pasakojimus. Šviesių ir saulėtų dienų. Gera. Gera. O kodėl? Nu, galim pailsėti, prie jūros pasimaudyti. O ar tau patinka Palangos? Taip. O kodėl? Taip. Ir pavažinės, arkliais, viską. Ar tau smagu Palangos? Smagu. O kas labiausiai patinka? Kodėl? Nu. Kaip barška. Skambaliukai. Arklio? Lietuviška pasaka yra tokia, kad čia kažkur Palangoj gyveno seniau vienas žvejys, kuris turėjo 3 dukteris ir 9 sūnus. Ir va tos dukteris vieną kartą išėjo maudytis. Jos prisipuškino, išsimaudė ir jau norėjo išlipti, ogi žiūri į marškinių rankovę, žaltys įsirangys. Vyresnioji šoko ir norėjo žaltį varyti, o tuo tarpu žaltys prabilo žmogaus balsu. Eglutį sako, pasakyk, kad tekėsi už manęs, sutik ir aš pats išlysiu. Nu, vyresnioji sako, gera čia bus kompanija iš jūsų. Nu, jis sutiko, sako, taip, tekėsi už tavęs. Nu, tas išėjo, o jos parėjo namo ir užmiršo per keletą dienų apie tos pokalbius. Tik vieną dieną žiūri, kad žalčių pulkas jau šliaužia į namus. Nu, iš pradžių tėvas pamatęs išsigandų, bet kaip sužinojo dukterų pažadą, tai jis pabandė apgauti žalčius. Pirmiausia, įdėjo avelę, tie išskubėjo atgal su avelė vežini. Bet gegutė čia kažkur, va, tam parke kukų, sako, jūs vežaties ne martelė, o čia vežaties avelė. Ir žalčiai supykė, grįžo atgal, jau piktesni. Antrą kartą žaselį įdėjau. Vėl apgauti norėjai, bet vėl ta gegutė nelemta, vėl sako, matai, kukų. Čia, sako, yra ne martelė, o čia žaselė balta. Tada jau žalčiai perpyko baisiausiai. Skubinai atvyko. Ir išlaužė vartus ir jau sakė, kad nors durys buvo uždarytos ir eglė paslėpta, bet jau jie pro kaminą įkrito ir vis tiek įsiveržė pas tėvą. Nu, kągi sako, eglė pati sako, jeigu jau tokia buvo toks mano pažadas, reikia pažado laikytis. Ir tokiu būdu ištekėjau žalčių. Na, bet ten jai gimė. Pasirodo, kad ten, kai jį nuvyko su ta žalčių palyda, pasirodo, kad žaltys tai ne žaltys, o jaunas vaikinas puikiausias. Na ir jinai ištekėjo žalčių ir gimė jiems 3 sūnus ir 1 duktė. Pavadino juos Ąžuolu, Uosiu, Beržu, o dukrelė Drebulėlė. Ir va, užaugo jie, didokį jau ir vieną dieną jis sumanė atgal aplankyti savo tėvus. Žaltys visai pat kalbinėjo, bet užsispyrė ir gana. Taigi liepė žaltys jai 3 darbus padaryti. Pirmiausia, nunešioti. Liepė, tai yra nunešioti šliures. Nu, kągi nešioju, dėvėjau tą šliures, trinė ir vis tiek pasirodo, kad geležinis buvo to šliuris. Tada jį pasiuntinį pas žiniuonį. Tas sako, dėk į ugnį ir pagrūsdink jas, ir tada jau tau, nu, taip ir padarė, dėjo į ugnį, tuoj per kelias dienas nuplėšė. Tada žaltys vėl davė jai užduoti kitą užduoti davė ir taip jinai gavo, paskui trečią užduoti, kai gavo, tai gavo įsikep pyragų. Bet žiūri, kad visa suslėpta, paslėpti belikė tik tai vienas rėtis, tik tai kiepsų pakraštyje.
Vėl jinai siunčia pas žiniuonį, ką vis tiek sako, kaip čia iškepsi pyragą, kaip vandens parsineši, jeigu nėra su kuo parnešti. Tai žiniuonis sako, ištepk su duonos glaistu šitą ištepk ir sudžiovink. Ir tokiu būdu galėsi atsinešti vandens ir iškepti pyragą. Nu, taip ir padarė, išsikepė pyragą ir greitai išdūmė į namo. O namuose jau susirinko gentis, papasako jim viską, bet broliai buvo pasiryžę tą jos vyrą nužudyti, kadangi žaltys, žmonės, žinai, labai nepatenkinti buvo, kad ištekėjo kažkur dingo. Ir jie nusprendė iš jos sužinoti, kas tas jo, kaip vadinasi vyras, o jį nesako. Stengiasi, bet nesako jinai. Tai jie pradėjo kuvosti. Ir va, kaip švento Jono naktį įsivedė, pirmiausia vaikinus visus pailiui, ažuolą, uosį, beržą, visus prilupė, prigrasinu, nepasakė ir viskas tėvų vardu. Tada nusivedė mergytė tokį mažą kaip tu. Nusivedė drebulėlį. Iš pradžių drebulėlį irgi ne, bet kai jau jie paėmė vytinį ir išlupo jau kailiukai gerokai, tada jis sako, Žilvinas mano tėtukas yra. Na ir va, šitie greitai sužinoja paslaptį, kaip pašaukti jį, nuėjo prie jūros ir iššaukė žaltį vardu Žilvinėlį, jei tu gyvas, atplauk. Baltą pieno putą, jei negyvas, atplauk. Juodą kraujo putą ir jį sukapojo dalgiais. O kai paskui po 9 dienų nugrįžo Eglė su vaikais, žiūri, kad jau atliuliuoja baisi juoda kraujo puta. Tada jį prakeikė visus, sako, kas galėjo būti išdavikų. Na, sakus, tada toji kruvinoji banga pasakė, kad čia buvo jos dukrelė. Ir tada jį užkeikė visus, ažuolas, uosis ir beržas, sako, bus mūsų miškų pažyba, o tu, drebulėlė, drebėsi amžinai. Taip dabar ir yra, matei drebulėlį, kaip jos lapeliai visame dreba nuo mažiausiai vėjelių. O visi tie beržas, ažuolas ir uosis tikrai gražus, puikus medžiai. Va tokia yra mūsų palietuviška pasaka. Kaip ir tau patinka Palangoje? Patinka. O kas labiausiai patinka? Labai gražu. O dar patinka Palangoje? Patinka. O kas tau labiausiai patinka? Kalbėkite, jeigu jums duoda. Nu, pležia, reikia, kad nedunda. O dar patinka Palangoje? O kas labiausiai patinka? Nu, atrakcionai, su arkliuku važinėtis. O kas tau labiausiai patinka? Man patinka maudytis prie jūrai. Girdite, ką šniokščia jūra? Ji šniokščia, kad mūsų pasaka jau baigėsi ir kad mūsų kelionė jau baigėsi. Bet vasara dar nesibaigė. Ir dar ji šniokščia linkėdama, kad mes kitą met vėl susiroštumėm į kelionę prie jūros. Žalia gyra, aukšta kalna, žalia gyra, aukšta kalna.
scenarijaus ir muzikos autorius Sigutis Vegelis, dainėles aranžavo Arūnas Navakas, režisierė Nijolė Rečeninė, operatoriai Eugenijus Križanovskis ir Romas Baranauskas. Laidą vedė ir dainavo Julija Jačėnaitė. Nepriklausomos